Jo, Fadai. O, be. Tau jos reikia? Bet kokia graži. Aišku, norėčiau. O ką tu su ja darysi? Gėlės pasimerksiu, nu graži. Čia neškis. Normaliai. Neškis. Ne tai, kad vien tik namuose grotos pro langus, dar ir policija užgrotavo. Gal atmėto čia juos? O kvepia? Tai paragavom. Aš tik esu girdėjęs Lietuvoje, po katinų į uodegos nukerpa, kad suvalkėjai, kad greičiau katinas įeitų į namus, šilmos neišleistų iš namų. Atvažiavom į Nicharą, tai situacija gavos labai įdomi. Vieną dieną praradom, galvom, kad šiandien trečiadienis, o ketvirtadienį kaip susiruošėm išvažiuoti. Po to pasižiūrėjom kažkaip, kad šiandien ketvirtadienis, kad vieną dieną praleidom kažkur tai. Tai staigiai susiviniojo meškę, susidėjom iš kempingo, susitvarkėm. Tai praktiškai greit apsisukom per porą valandų. Apsisukom ir išvažiavom. Čia ant kalno yra senovinis toks kaimelis su savo įdomiais pastatais. Tai šiaip nei dviračiu atvažiuosi tolokai, tai nutarėm kemperiu važiuodami link namų užvažiuoti, aplankyti šį kaimelį, Nicharas. Tai taip ir atvažiavom. Kvepia? Gėlės? Tokiu medum kvepia. Medžiai žydi. O čia kaip gražiai. Nu. Na, žiedukai, spurgiukai tokie. Čia Nichare, čia citrinos, man atrodo, auga. Citrinos ir būdavo tie tokie keisti, geltoni tokie. Koks didelis krūmas. Čia citrinos, jo, matau pagal formą. Viskas žydės. Šiandien 26 metai, sausio 1 diena. Ką rodai? Ką ten? Asočiai. Dabar Nichare. To važiuosim pro Mursią. Va koks agavos žiedas, jo. Aukštas. Jis vieną kartą tik žydė per savo gyvenimą. Pas juos labai įdomu būna kelio ar namų užrašai iš plytelių. Nichare vaikštom ir atsiminėm irgi tokį atvejį ten ant kalno. Ant kalno yra kaip ir bažnyčia ir šaltinis nuo kalnų. Tai daug kas atvažiuoja, vandens prisipildo geriamo. Tai mes irgi nuvažiavom ten prie šaltinio, užėjom parduotuviai, nusipirkom maisto, svogūnų kažkur, tai status kalnas senamiestyje. Ir tas maišas prakiuro. Ir kas įdomiausia, ir nuo kalno jie ritasi. Visos ten, aš žinau, kilogramas, porą kilogramų.
Ir varo jie žemyn. Mes juos gaudyti. Vienas surenkė, pasilenkęs, kiti rituoja. Tai iš tikrųjų visur nesugaudėm. Ten į visokius kelius tie svogūnai nurituoja. Kiek sugaudom, jie išsiskiria tie svogūnai į kitus kelius. Tai iš esmės buvo toks, atsimenu, atvejis. Čia visokie indai, moliniai. Vazonai. Aha, vazonai. Nesudaužyti. Koks sodas. O pastebėjo, sako, kokia vaza, sako, padėta prie šiukšlinį. Tau jos reikia? Bet kokia graži. Aišku, norėčiau. Tai prie šiukšlinės. Tai kas? Mane nesudaužyta? O ką tu su darysi? Gėlės pasimerksiu, nu kaip graži. Čia neškis. Jau mašiniai. Porcelianą, Portugal. O vidui pažiūrėk. Normaliai. Neškis. Nuo šiukšlinių prisirenkam daiktų. Nu, labai graži, portugališka, kokia porcelianinė. Palauk, tai dabar neužsidarys pilnumą. Tai nereikia. Tai ne vėl per šiukšlinės, tada reikia perėti, gal prisirinksim. Ir nereikia į parduotuvės net užžeidinėti. Jinai patenkinta, kažką rado. Porcelianinė, portugališka. Ne, man tai nereikėtų, ko gero. Nežinau, to kažką dė. O matyti 16 laipsnių temperatūra. 16. Wow. Tokia gatvelės tokia. Ten šiek tiek į kalną pakilus, tai turėtų būti senamiestis. Einam, aš biškai užlipsiu, pažiūrėsiu, kas čia yra. Čia privatus namai, plytelėm sudėta. Ar čia į senamiestį? Kažkokį jo pavardės, čia privatus. Aha. Įsivedžiau į privačią teritoriją, matau plytelės, vartai tokie gražūs kaip ir. Tai ir lendu. Ir kaip augalas žydi gražiai. Oi. O kiek žiedų. Bet kokio didu? Bet čia ne durnaropė. Kas? Čia ne durnaropė? Ne. Čia kažkoks medis. Ana, va dar ten neprasiskleidęs kokis bumbolas. Čia, va tam. Tam va viršui, matai kokį bumbolą. Nu, oi koks gražus, ne? Labai. Labai graži teritorija. Fontanas. Alyvuogės. Juodos. Iš tikrųjų, jos labai karčios. Daug kur jos auga, ragaudavom. Vienas dalykas, kai jos padarytos, išmirkytos, tas kartumas nuimtas, o šiaip paragavus, tai jos žiauriai karčios. Specialiai įėjau į kiemelį, nes kur šitas medis žydi. Iš čia vienas medis išsišakoja, šakos ir vienais žiedais. Kažkas jau pražydėjo. Tokie žiedai. Ir čia, kai saulėta diena, galima pasidėti, pasislėpti nuo saulės. Tikrai gražu. Tokie žiedas kabo. O tikrai Ispanijoje, vat miesteliuose, kaimeliuose, va tokių parkelių. Gražių, su gėlėm žydinčiom. Nu ką, dabar jau reikės senamiestį kilti į kalną. Kažkur policija, jo, nu čia policija yra. O, čia va ta bažnyčia. Nikaro. Nu, kurios svogūnai ritavo. Ritavo jie gal nuo aukščiau dar, man atrodo. Čia jos, gal ir čia. Aš neatsimenu, kur čia tie svogūnai ritosi. Tai čia žemai eina į toli, kokį pusę kilometrą, dar daugiau, gal ir kilometras. Nes mes ant kalno, jo.
Kažkur stipriai ritosi tie saugūnai, juos mes gaudėm. Mes jų visų nesugaudėm, aš atsimenu. Mes surinkom tik ten, kur į laiptinės va įkrito prie durų kažkam tai. O visą kitą nurėdėjo, nežinau. O paukščių čiulbėjimas parke. Girdisi, ne? O tokiam gatvelėje, jei gyveni, tai šiagi mašina neužvažiuoja. Mašinas čia palieka ir eina pėstute. Senais laikais tai dar asilo, ar arklio, ar mulo. O dabar su mašina jau neužvažiuosi ant tiek siaurą. Mėgsta ispanai šventės. Išsipaušia. Nu, šiandien pirmo sėdi kavinėse iš pačio ryto restoranėliuose, pratęsia ką vakar ošį. Čia parašė, kad, va čia parašytas ant sienos buvo, kad labai senovinis miestas, todėl labai siauros gatvės ir su mašina čia nevažiuoti platesnė nei 2 metrų mašina. Tai mes anksčiau matydom, kad mašina būna įvažiavus ir į sieną įsirėmus. Tokios gatvelės, tai čia. Kurgi tu čia? O čia kaip užlipti, žiūrėkai nepošys. Irgi plytelėm uždėtas. Tai tokia smulkmena, bet... Viskas taip papuošta kažkaip. Nu. Su meile padaryta. Taip pasipuošė kažkaip, tai kiek įmanoma. Irgi durys žemos. Labai. Nu, 1,90 m. Tai dar gali ištiesęs eiti. Oi. Nu. O ten kažkokia panorama. Arklys kažkoks tai. Einam pažiūrėti. Ai, va, matyt apžvalgos aikštelė ta viršuje. Čia sodai kažkokie tai. Ai, tai čia arkliukus laiko. Nu. Ten viršuje apžvalgos aikštelė. Bet aš čia pastebėjau, žinai ką, kad katinų uodegos apkarpytos daug kur. Ne būtent Niharė, bet vat Ispanija. Ten, kur važinėjau, kad tie katinai be uodegų. Gal rūšis kokį? Ne, vargiai. Katinas be uodegos. Nežinau, kam to reikia. Aš tik esu girdėjęs Lietuvoje, kad po katinų į uodegos nukerpa, kad suvalkėjai, kad greičiau katinas įeitų į namus, šilmos neišleistų iš namų. Čia. Negirdėjęs tokio? Negirdėjęs, čia kažkoks anekdotas. Anekdotas, jo. Nu, tipo, suvalkiečiai labai taupus, tai uodegas apkarpo. Aišku, anekdotas. Citrinas, vau. Jo. Gražus. Įsivaizduoju, kai tas medis žydi, kaip kvepia vis. Jo. Einu čia pagausiu galvoj, tu kokia nukrės. O, pažiūrėk, kokios gėlės. Nu, labai gražu. Gražu. Atrodo, žiūrėk, viena kekė, vieni žiedai. Na. Čia tai bananmedis, ar ne? Ar aš neklystu? Labai panašu. Labai panašu. Nu, visai tokie siauri varteliai. Jeigu reikėtų baldus įnešti, aš neįsivaizduoju. Tai kad tu, jeigu senukas kokie 80 metų su tašėm pareini iš turgelio, kaip tu užneši? Nežinau. Anūkų prašai, jeigu yra. Nu tai. Irgi tokie įėjimai. Nu čia tai iš tas. Čia kvepia, kažkas maistą kažką daro. Bet aš nealkanas. Čia eini ir pro langus gali žiūrėti, tai iš tikrųjų langas būna net prasideda nuo žemės. Iš tikrųjų, nori pro langą pasižiūrėti, turi pasilenkti. Bet čia, žinai, Niharė nepasiklys, jeigu nori eiti atgal, eik nuo kalno. Jo, Iš tikrųjų. visada sugrįši. Na, O, Medija, mano. pasitraukim. Kol nesuvažinėjo.
Labai susikaupus, labai. Jeigu mes pyktume, mes vežtume į tokį sandėliuką. Įdomu, kas ką uždaryti į tą. Dar vieną mašiną. Iš Vieną tikrųjų. ledą kažkas nusivogė. Aha. Atplėšė. Atkando. Apsigra. Ne tai, kad vien tik namuose grotos pro langus, dar ir policija užgrotavo. Gal atmėto čia juos. Na, ispanai tokie. O žiūrėk, Niekaro ženkliukas kaip tik su tuo bokštu, kur viršuje ant kalnų. Aha. Su šuniu. Tai kai į kalną lipom, tik tais pradėjom, vilkosi, sakom, reikės jį ko gero nešti. Vilkosi vos. Sakom, mes ir neprieisim, kur mes norim. O atgal, jis jau mus tempia. Jis jau pirmas varo, toks gudruolis. Čia daugiau pritingai, jau kaip meškinas varo žemyn. Nes supranta, kad einam jau link kemperio. Čia praeinam labai paukščiai čiulba. Parduotuvėlių, tokie visokiausi gaminiai. Ryškus, spalvoti. Serrano. Nu, šiandien pirmo ir ko gero dar siesta. Jie pietauja dieną. Nedirba. Por favor, Centrinė puerta Serrano uždaryta. Atsiprašom, bla. Uždaryta. Čia daugiau tokių parduotuvėlių būna, bet šiandien vat, sausio 1, nu, suprantam. Va, matai, kad tokios kietas dugnelis. Ir čia gali batoną paimti ir džiūvėsėlius pasidaryti. Va, taip, kaip tarkuoji. Speciali technika jų. Čia. Citrinos, mandarinai. Tai citrinos, šiandien citrinos. Čia apelsinai. Bet visai dar žali. Jis apvalus. O gal čia greipfrutai? Nežinau. Gal apelsinai. Mandarinai irgi mažiukai. Citrinos. Sodas toks. Prikritę soduose. Ojoj. Niekas jų čia nerenka, mato, čia. Čia mandarinai. Čia gal sulaukėja, nes prikritę, pas mus obuolių nebūna tiek prikritę, kiek pas juos čia. Čia vien tik sodai. Ten datulės auga. Pavietam va visai žalia citrina. Čia jau geltonesnis, ko gero, kur saulės mato. Bet jos ne vienodai žega viršuje. Visai va, viena didelė. Visai mažiukės, jo. Kažkaip netolygiai jo šiandien. Ten dar kieme ošia giris, ar ten kieme dar ispanai naujus metus švenčia, taip? Ar ten kavinė? Namuose. Namuose, ne? Jo. Na. Ai, ten yra patija, ten viršaus, Aha, patija. ant viršaus yra ta aikštelė. Kokie ir viską. Viso namo gyventojai pagrilina, susirenka.
26 metų, sausio 2 diena, permiegojom kemperių stovėjimo aikšteliai. Jinai buvo pilna, tai greta irgi ir stovėjimo vietų. Benisa vadinasi. Ir einu į miestelį, senovinį miestelį su siaurom ispaniškom gatvelėm, namais pasivaikščioti. Dabar 6 laipsniai temperatūra, tai taip šiek tiek vėsoka. Prie šilumos, prie gero labai greitai įprantama. A čia jau paukščių aplėsti kažkokius vaisius. Mandarinai. Dabar į centrą einu. Benisa. Kemperikai sustoja. Iš tikrųjų, kažkaip tai Ispanijoje tų problemų sustoti su kemperiais nėra. Tai, kad ten ir būna lentelės, kaip ir anksčiau rodžiau, lentelės ir baudos, surašyta didelėm raidėm 200-500 eurų bauda. Dzin, stovi jie ten, satelitas iškėlė, tai reiškia ir nakvoja ilgesniam laikui. Kažkaip tai nebaudoja, ko gero. Ispanijoje populiaru visokių tokių ant balkonų senelių šalčius, lipančius balkonais. Tai ant langinių sudėti, tai kojinės arba pančiakos ant rankenos kabo. Tipiškas Ispanijos miestelis. Ant palangų gėlė žydė. Ir rodau, kokiu takeliu einu. Ir priekį matosi, aš nežinau, tam bažnyčia, kaip pilaitė kažkokia tai. Čia Ispanijos šiukšlės taip aptvertos. Tai žalias stiklui, geltonas plastikiniam buteliam maišeliam, mėlynas popieriui, o čia juodas maišytėm atlikom. Rudas, nežinau, gal organiniam. Irgi einu į gatveles. Tokias gatvelės. Einu čia. Jeigu pagrindinė gatvė, tai ten, man atrodo, prie katedros išeinu. Ar bažnyčios. Tai šiek tiek nusuku į šoną. Pasidairyti. Realiai kaip žmonės gyvena. O čia. Ispanai ryte ilgai miega. Tai ryte tylu, nėra šurmulio. Tai Ispanijai smagiausia ryte pasivaikščioti gatvelėmis. Tai jie labai triukšmingi, tokie garsūs žmonės. Vanadė. O, gatvelė apsišvietė. Saulė jau pagavo pirmus spindulius. Ispanai dirbantis dar tokie žiovaujantis. Taigi apsimiegoja šiek tiek. Aha. Nežinau, kur aš jau užkopsiu, kur aš išeisiu. Siaurom gatvelėm aš čia lipau. Ir po to matau, kad šiandien šviečiasi bažnyčia ar katedra. Leidžiuosi žemyn. Mandarinai. Atsimenu, Sevilijoje irgi viskas aplipė mandarinais, apelsinais. Visą tą grožį vyną nuskyniau paragauti, o kartus pasirodo. O po to paskaičiau, kad jie laukiniai kaip ir Lietuvoje. Obuolį kur nors laukinį nusiskinsi, tai rūgštus sutrauks visą giminę. Tai ir čia ne tai, kad rūgštus, bet kartus. Naujametinė eglutė. O žaisliukų kiek daug prikabinėta.
A iš butelių. Pirmiausia atsidaro kavinės restoranai. Tai jau sėdi ispanai, pirmiausia užeina į kavinę restoraną, aptarė, ko gero, ateities planus ir po to eina į darbą. Vokietijai pirmiausia eina, eina nusipirkti kažką, papusryčiaut, kavos išgerti, tai Vokietijoje. Benisa miestelis nedidelis, daugiau nei 10 000 gyventojų, 11 gal tūkstančių gyventojų. Šis miestelis buvo pastatytas romėnų laikais. Po to jų užėmė šį miestelį arabai. Nu ir po to atkovojo katalikai. Bet mandarinais tiesiog aplipę. Sevilijoje, tai kai buvom, tai ten buvo, manau, daugiau apelsinai. O čia mandarinais aplipę viskas. Visas medelis aplipęs tiesiog mandarinai. Gražu pažiūrėti. Bažnytėlė. Einu, kol manęs nesuvažinėja. Žmonės tvarkosi, pasišluoja. Čia yra su šventaisiais. 14 amžiaus irgi. Čia 13 amžiaus. 12 amžiaus baudos. Jeigu nesusirinkai po savo šuniuko, nuo 30 iki 600 eurų bauda. Kaip gražiai žydi medeliai. Medelis ar čia krūmas, sunku pasakyti. Pro balkonus pastebėjau, žmonės taip įtartinai žiūro į mane. Gal kas čia toks šmirinėja? Ir ko čia šmirinėja? Antakius suraukia, įtartinai žiūro. Buenadė. Įtartinas tipelis aš jums atrodo, ko gero iš pačio ryto. Kažkoks tai šmirinėjantis. Čia irgi yra vietos iš tikrųjų netgi lygiau pernakvoti, permiegoti, nei mes ten įsikūrėm. Mes įsikūrėm ant tokio šiek tiek šlaito, tai mašina šiek tiek pasvirus. Nu, išsimiegoti nebuvo blogai. Irgi balkonų papuošimai. Visur praktiškai, kas antras, kas trečias, tai balkonai yra papuošti. Bet va, vaikščiau ispaniškom gatvelėm, tai visur langų grotos. Tai manau, šitie okupasai problemas kelia. Grotų neužsidėsi, įlys, apsigyvens. Po to neišprašysi. Lietuvoje, ko gero, tai su tais okupusais, man atrodo, greičiau išsiaiškintų. Už šioprinos, pendelis ir viskas. Dar į galvą duos ir baigtųsi, man atrodo, greitai.
Čia Ispanijoj, nežinau, kažkaip tai įsikūrė, išlaužė duris, įsilaužė pro langus, gyvena ir dar jų nepajudysi. Dar mokėk jiem už elektrą ir už vandenį. Nežinau, kokia tai nesąmonė, visiškai nesąmonė. Conqueridor, kur atkovojo šį miestelį. Miestelį, čia žemės. Čia kaip palmės, bet čia kažkokios tai kitokios, įdomesnės. Tai Benisa miestelis, jis tikrai yra labai nedidelis. Tai praktiškai čia per pusvalandį ir apėjau. Nu, ne visas gatveles išvaikščiojau, bet nemažai apėjau. Nuo vieno galo iki kito. Iš tikrųjų, jis gražus, tas miestelis. Ir šita katedra ar ši bažnyčia iš toli labai įspūdingai atrodo. Iš arti tu negali pamatyti viso to grožio. Kartais tarp gatvelių prasišviečia jos bokštai, jos architektūra. Man taip mėtėsi vieną nusiskint paragauti. Turi įdomumo iš tikrųjų. Vieną nusiskiniau, paragausiu. Čia apelsinas gal, ir mandarinas. Mandarinas. Reikia šiukšlinės surasti, išmesti ir paragauti, ar jis iš tikrųjų toks kartus, ar nesakau kaip Sevilijoje, tai jie buvo kartus, o šis čia tai paragausiu. Niekas jų nevalgo, niekas nerenka. Man taip atrodo, vieną nusilupau, paragausiu. Kvepia, žiauriai. Šiukšlės nešiukšlinu, kaip ispanai. Žmonės renka, išmesiu į šiukšliadėžę. Wow. Jo, fadai. O, be. Rūgštus kaip citrina. Ir rūgštus, ir kartus. Dabar suprantu. Be. Kaip citrina. Todėl jų niekas čia nerenka. Jei turistas koks, kaip aš durnelis, nusiskina, tai man atrodo viduje juokiasi. Bet nusilupa, jis taip puikiai, ir kvapas toks geras. Bet... Oi. Nu ja, geras. Daugiau neskinsiu. Jeigu jie čia būtų saldus, man atrodo, parduotuvėse jų nebūtų, juos visus čia nuskint, kadangi jie čia laukiniai ir rūgštus ir karštas. Saldumo visai nėra. Sakau, citrina, kaip citrina ir plus dar karti. Medis koks galingas. Atvažiavom dar vieną į kemperių vietą, tai Castellón de la Plania. Tai vadinasi, tai ne pats miestas gal 5-6 kilometrai, toks nemažas miestelis. Atvažiavom čia, kaip ir jachtų prieplauką matom. Tai
pigi labai, elektros nėra, be elektros kainuoja naktis, para, nežinau, 10 eurų. Visai prie pat jūros. Kiek ta jūra, nežinau, bet man atrodo, 100 metrų jūra. Aikštelė va tokia. Jei vakarė atvažiuoja, tai dažniausiai būna užimta, nes visi vakarą atvažiuoja pernakvot ar toliau judėti, tokį tarpinę stotelę padaro. Bet mes stengiamės iš ryto, tai vietos pakankamai yra, nemažai. Va tokia vieta. Ai, va ir jūra. Va čia tiesiai, va matyti, va kur palmės, tai čia jau jūros krantas. Nu smagu čia prie jūros pasėdėti. Minusas elektros nėra, bet saulės panelės yra, tai iš esmės turėtų to pakakti. Vandeniu išsipilti purvinam, tualetam ir gerimo vandeniu, ko gero irgi yra. Gerimo vandeniu, ko gero yra. O šiaip servisas yra. Tai, va, aš matau krantas jūros, čia beveik prie jūros. 10 eurų, visai nebrangu, visai pigu, tokių kainų sunku rasti ir apskritai Vokietijoje kažkokiuose laukuose nėra tokių kainų. Tai va, eisim prie jūros, pasidėsim, pasimti kėdutės kokias. Galime normalias kėdės pasimti, kadangi čia visai arti. Iš vis nueit pasižiūrėti, kas čia. Tada galbūt. Jeigu buvom Kapo di Gato, tai ten porą kilometrų, 2-3 kilometrus reikėjo. Tai dviračiu važiavom, tai čia visai arti. 2 naktim pasėmėm, manau, viskas bus gerai. Kas viskas gerai? Atostogas baigėsi. O tas ir gerumas. Prie jūros apsižiūrėsim. Tokia aikštelė 60, atrodo, čia vietų yra. Ai, galima skaityti 32, 35, man atrodo 60. Šiaip tai būna daug kur Ispanijoje, kad su šunim paplūdimiuose neleidžia. Bet šia ženklų kaip ir nemačiau. Va ten parkas kažkoks. Reikės šitą teritoriją irgi apžiūrėti, nes praktiškai 2 naktys policija važiuoja irgi prižiūro. 2 naktys ir važiuosim. Važiuosim iki pasienio su Prancūzija. Ten apsipirkinėjom, jau galutinis taškas, ten stovėjimo aikštelė, didelė kemperiam, nemokama. Dieną vaikšto apsauginis, žiūro, stebi, nes ko gero, kiek prisiskaitėm, tai vagysčių būna daug. Paplūdimiai dideli, smėliukas, toks visiškai smėliukas, kaip vaikams žaidimo smėlio aikštelėse užpildo tokius visai smulkutis. Platus pajūrys. Tokia keista vieta, prie bangos tiktais prasideda, prie kranto kažkaip tai. Toliau lyg ir lygų visai, o prie kranto bangos. Ar čia gilėja iš karto, ar čia sekų dėl to taip susidaro, net įdomu. Žiūrėjom, čia laivelis kažkoks nuskandytas. Iš Afrikos pabėgėliai gal plaukė. Žiauriai daug sėklų, čia galima prisirinkti. Po ko jums reikia žinoti? Čia specialiai dėta kaištukai. Čia gal kad dviračių nevažinėtų. Ai ne, lentos sutvirtytos viena su kita. Kad neišbėgiotų. Ne, kad neišsilaksytų lentos. Einu pastebėjau, kaip pradeda žydėti agava, ko gero. Tai. Labai gražus žiedas, įdomus.
Nu, gal čia kaip pagavo, bet gal negavo. Laikėm, kad prinoktų. Jis tipo kreminis vaisius. Nežinau. Jo, kvapas kaip Aš pasikeitė. nejaučiu. Nežinau. O dabar sėklas galėsim. Tu pats pirmas ragausi. Aš pažiūrėsiu, jei nenumirsi, tai tada ir aš paragausiu. Jis visai kitokias. Visai nieko. Saldus su rūgštele. Jau ne kankorėžis? Ne. O būsiu dantelį sudėti. Jau prinoka. Ten mes skaitėm, tai jis turėjo būti kreminis. Tokias. O valgiam kaip morką kokią. Tai sakom, koks jis... Kankorėžis buvo. Nu, kokia. O dabar jau nieko, žinai. Jis galva toks turi būti. Taip. Tarp ananaso, kurio visai nesijautė. Ir bananų. Ananaso tas tokis aitrumas ir banano saldumas. Ten kažkoks keliautojas sakė, vienas iš skaniausių vaisių, kuris valgęs. Paragavom, pagraužiam kaip morką. Kankorėžį aš graužiau. O kas čia per vaisas? Nieko. O kvepia? Tai paragavom. Koks skanus. Mes pamiršom jį, įsidėjom ir jisai, aš paėmiau, kad jis pajuodavo kažkokias. Koks skanus. Vau, koks skanus. Žinai, kaip būdavo anksčiau guma tokia Donaldo. O, galbūt. Donaldo guma. Tai va tas toks prieskonis, grinai. Vaikystė ta tokia. Parduotuvėje nusipirkau. Būtinai prinokęs turi būti. Ne, jį turi va palikti ir jis prinoksta. Jeigu kručkus, tai nepirkit. Nu, bet ir prinokit. Už tai ir sako, jo parsivežti sudėtinga kažkam, tai ir nuvežti kažkur, tai nes jisai, bet jis va matai prinoka, mes teisingai žalia ir paskui prinokstais. Mes tą kručkų graužėm. Sakom, šiaip sau. Nu, kažkoks saldumas prasimušinėdavo, bet... Aš dar taip po to pirmo ragavimo taip į tave kreivai žiūrėjau, gal apgaudinėjai. Reikia ieškoti vazono, žemių čia kokių ir sodint. Mes jį irgi turbūt pirkom. Šitas tai gerai. Skanu. Bet šitas. Ir jis atrodo kaip kankorėžis. Ir skonio buvo iš pradžių kaip kankorėžis. No.